Sveiki visi, po labai ilgos pertraukos sugalvojau įrašyti podcastą įkvėptas filmo, kurį šiandien su Inga žiūrėjome kine. Kadangi dabar Vilniuje vyksta didžiausias Lietuvoje kino festivalis Kino pavasaris ir mums pasisekė gauti du kvietimus į bet kokį filmą, išsirinkome filmą Angelas. Dar turiu paminėti, kad kino pavasaryje yra rodomi nekomerciniai filmai, tad jame galima pamatyti kažką tikrai įdomaus ir neholivudiško. Taigi, Inga, trumpai papasakok, apie ką buvo filmas. Filmas yra paremtas tikro žmogaus gyvenimo istorija. Jos pagrindinis herojus – Argentinos nusikaltėlis Carlos Robledo Puchas, šiuo metu kalėjime sėdintis jau 45 metus. Jis savo nusikaltimus vykdyti pradėjo labai jaunas, būdamas vos 20 ir per metus su savo bendrininkais nužudė 11 žmonių ir įvykdė 17 vagysčių. Carlosas išsiskyrė angelišką išvaizdą, todėl daug žmonių negalėjo patikėti, kad jis padarė tiek daug baisių dalykų. Jis buvo pramintas mirties angelu arba juoduoju angelu. Taip, žiūrėdamas į tokį nekaltą jaunuolį, nie nepatikėtum, kad jis galėtų būti žudikas. Inga, kas tau labiausiai patiko šiame filme? Labiausiai man patiko puiki aktorių vaidyba bei fone skambanti ispanišką muziką. Patiko ir tai, kad nors filme rodomi baisūs įvykiai, filmas nėra liūdnas ar depresyvus. Yra netgi nemažai scenų, kurios yra ironiškos ir priverčiančios nusišypsoti. O tau kas labiausiai patiko? Man irgi labai patiko garso takelis. Atradau keletą ispaniškų dainų, kurių ir dabar klausausi namie. Taip pat man buvo įdomu pajausti tų laikų Buenos Airių atmosferą, pamatyti senus automobilius, pasiklausyti ispanų kalbos su argentinietišku akcentu. Filmo siužetas, mano nuomone, taip pat nėra labai lengvai nuspėjamas, nes vyksta daug įvairių įvykių, kuriuose dalyvauja Carlosas ir jo bendrininkai. Daugiau filmo siužeto neatskleisime, nes rekomenduojame šį filmą pažiūrėti patiems. Inga, kaip manai, kodėl Carlosas taip elgėsi? Manau, kad tokį jauno žmogaus elgesį paskatino psichologinės problemos. Galbūt jis turėjo kokį nors sutrikimą ar ligą, nes visiškai nejautė empatijos ir mokėjo puikiai manipuliuoti kitais. Netikiu, kad kaltėjo tėvai ar blogai susikloščiusios aplinkybės. Jis suprato, ką daro, tik žiūrėjo į tai kaip į žaidimą. Žinoma, tiksliau pakomentuoti galėtų specialistai. Taip, tikėtina, kad jis turėjo psichologinių problemų, nes man susidarė toks įspūdis, kad jis vogdavo ne dėl to, kad norėtų praturtėti, bet dėl to, kad jam tai atrodydavo natūralu. O gal čia tik filme buvo suformuotas toks įvaizdis, bet kuriuo atveju sudėtinga ką nors plačiau komentuoti. Šis filmas sukelia daug įvairių klausimų ir vietos apmąstymams. Mano nuomone, tai yra gero kino požymis. Ne veltui kažkas yra pasakęs, kad jeigu nori pamiršti savo problemas, rinkis holivudinį kiną. Jeigu nori susikurti problemų, rinkis nekomercinį kiną. Manau, kad šiame pasakyme yra daug tiesos. Pritariu. Taigi, kaip galėtume apibendrinti šį pokalbį? Labai paprastai. Angelas yra tikrai dėmesio vertas filmas, kurį jums siūlome pažiūrėti, nes istorija yra tikra, įdomi ir dinamiška, ir filmas jums tikrai neprailgs. Puiku, ačiū, kad klausėtės šio podcasto. Taip pat turiu jums gerų naujienų. Į mano Patreon paskyrą grįžta Antanas podcast, tad skubėkite prenumeruoti mano podcastą ir mėgaukitės lietuviškais podcastais 2-4 kartus per mėnesį. Iki pasimatymo! Iki!